Labas, norėčiau pasidalinti kažkokius įdomius pastebėjimus apie maistą ir apie mano valgymo sutrikimą. Ir tai galvoju, kad čia daugam aktualu, nes šitam laikotarpyje gyvenime, pasaulyje, kai visko galim turėti, yra cukraus beveik viskame. Nu, iš apdorotų maistų. Ir po praeito mėnesio, vakar buvo pirmą dieną, kai galėjom su drauge vėl valgyti ir cukrų, ir gert kavą, ir taip toliau. Ir grįžom atgal į senus vėžius, nusipirkom savo saldumynų. Ir labai įdomu, grįžti vėl į valgį. Ypač po tos savaitės, kai per šį mėnesį, kai jokios druskos nevalgėm. Ir koks kontrastas grįžti atgal į normalų valgį. Nes skonis, kai valgėm tą savaitę, buvo tarp jokio skonio čia ir trupučiuko skonio. Ir tai kiekvienas kąsnis toks mažas kalniukas. Daug kramtai ir jauti tą. O kai pradėjom su druska vėl valgyti, tai nuo čia pakilo iki ši čia. Ir toksai, kiekvienas kąsnis toks didesnė banga, įdedi kramtai, liežuvis pagauna visą skonį ir tada nusileidžia atgal. Ir dabar cukrą valgant, ši čia ką, ką vėl vartoju, tai nuo čia yra iki ši čia. Ir toks pastebėjimas, kad tas kąsnis tiek to gauna, čia sprogsta skonio ir tada nusileidė. Ir jaučiasi man ta priklausomybė. Šiandien truputį cukraus saldumyno pavalgėm ir jaučiu, kaip man troškosi, man taip na, nėra gana cukraus, man norisi daugiau jo. Ir atėjo toks pagalvojimas, jis, kaip vizualizuoti tai, kas vyko anksčiau ir kai nesąmoningai valgydavau, kad įprasdavau valgyti, įprasdavau prie to aukšto skonio lygio, tai būdavo, kad paimu pilną šaukštą maisto. Įkišo į burną ir iš karto sprogsta tas skonio lygis į viršų ir pakramtai, pakramtai, pakramtai ir tada leidžiasi, leidžiasi ir po to nukrenta po kažkokio lygio, dar to skonio yra, bet tu jau nori tai, kas čia buvo ir nuryja viską. Aš tai nurydavau prieš pilnai sukramdant iki galo ir tada kartojasi. Ir daug greičiau valgydavau tada ir nurydavau maistą, kuris kūnui buvo sunku suvirškinti. Ir galvoju, kaip tada mūsų kūnas, mūsų protas tada pripranta prie to skonio, o kūnas, tai aš jaučiaus prisivalgęs cukraus toks. Nu, ne kaip vakare, jau kaip įsipūtęs ir, nu, kūnas sako ne, bet protas nori daugiau. Ir ką pastebėjau, kad po kažkiek laiko, nu, toliau taip valgydamas, kad, nu, tai jau tampa norma. Ir kaip kūnas turėtų jaustis, nu, neįsipūtęs, tai čia jau tampa toks gerai jaustis. Ir kaip mūsų sveikatos normos krenta, kai mes nesąmoningai siekiam tai, ką mūsų protas, kad mūsų nori, kad mūsų receptoriai patirto. Ir supratau, kad šitokio dirbtinio cukraus, nu, visai atsisakyti, tai sveika būtų, bet ar realistiška mums? Gal ne. Bet stengtis paskirti vieną dieną dirbtiniui cukrui,
kaip koks variantas arba kažkokiais būdais, nes kai jį tik paragauju, tai prisimenu, ko daugiau noro. Ir ko daugiau mes norim, tuo daugiau mes kenčiam, kai mes negalim išsipildyti to noro. Tai klausimas, ar verta patirti tą aukščiausią malonumą, jeigu mus palieka su nepasotindamu jausmu troškuliu dėl dar daugiau.